prisidėjo Dežuanas Kolinsas ir Goranas Jurokas taip pat pataikė. Vieną ir tritaškį buvo leidę Žalgiriui atitrūkti iki 6 taškų, tačiau varžovai visą tą persvarą panaikino ir dabar pradeda ketvirtąjį kelinį turėdami kamuolį savo rankose. Raulis Lopesas pradeda Madrido Realo ataką ir ketvirtąjį rungtynių kelinį. Čarlzas Smitas. Akselis Kervelė atgal, Čarlzas Smitas iš 3 taškų zonos. Viską atrodo padarė Mamudu Džiajus, tačiau sustabdyti Čarlzo Smito jam nepavyko. 3 taškai ir Madrido Realo komanda. Po šiokios tokios pertraukos priekyje. Dežuanas Kolinsas pradeda Žalgirio ataką. Liko aikštelėje Damiras Markota, tik dabar grįžta į ją Jonas Mačiulis. Mamudu Džiajus stato užtvarą Markusui Braunui. Džiajus, štai toks, bandymas įkrauti kamuolį iš viršaus, tačiau varžovas sukliudė. Prasižengė Markusas Braunas. Ir svarbiausia, išvengti duobių. Žalgiriui pavyko per 2 kelnius atlošti, kaip sako krepšininkai. Tai, kas buvo prarasta per pirmąjį ketvirtį ir antrąjį, trečiąjį rungtynių kelnį. Žalgiris laimėjo rezultatų 20-16. O dabar jau trečiasis. Tas kelnys, po kurio galutinis rezultatas ir lems laimėtojus ir pralaimėtojus šį vakarą. Dežuanas Kolinsas reaguoja į Raulio Lopeso perdojimą. Jonas Mačiulis ir blokas jam. Žalgiris pratęs šią ataką, kurią dar 19 sekundžių šypsos iš karto 2 Madrido Realo komandos krepšininkai. Dar kartelį žiūrime šią Žalgirio ataką. Čarlzas Smitas buvo tas krepšininkas, kuris pučia Jono Mačiulio metimą dabar, tačiau tai ne problema kol kas, bent jau dėl to, kad Žalgiris vis dar su kamuliu. Braunas iš 3 taškų zonos, netaiklus šį kartą Markuso Brauno metimas, Mamudu Džiajui kamuliu atkovoti nepavyksta. Raulis Lopesas, Čarlzas Smitas, Felipe Reyesas, Karemas Tunčery ir Akselis Kervelė, toks Madrido Realo komandos penketas. Tunčery metimas iš 3 taškų zonos ir Madrido Realo komanda pradeda šį kelnį spurtų 6-0. Iš suprasdamas, jog situacija pavojinga, Rimantas Grigas iš karto prašo minutės per traukėlės. Pasirodo stipriausių žaidėjai, pradeda efektingą derinuką. Greitas prasiveržimas, puikus perdavimas ir fantastiškas dėjimas. Estrela taikliausia žvaigždė. Natūralus mineralinis vanduo Tichė. Tiems, kas brangina sveikatą. Ežys didina pinigą. Įsimesk į ežį 7 litus arba rimčiau ir jie padidės 20%. Mėtik visose loterijos perlas terminaluose. Ežys pigus kaip velnės. Na, atrodo daugiausiai pilos dar prieš 6 minutės per trukėlę gavo Damiras Markota. Panašu, kad jis dabar pramiegojo. Ir 2 Madrido Realo komandos tritaškiai. Čarlzas Smitas. Ir dar vienas tritaškis paskutinis. Real atakos metu, kuomet iš toli patakė Karemas Tunčery, išveda į priekį aikštės šeimininkus 6 taškų skirtumu. 65-59. Dežuanas Kolinsas. Ir dabar nelaukia šio perdavimo Paulius Jankūnas. Klysta tokia situacija, kurioje dažniausiai nedaro klaidų Dežuanas Kolinsas. O už kiekvieną tokią klaidą gali tekti labai brangiai sumokėti dėl to, kad komanda, su kuria šiandien tenka galinėtis Žalgiriui, paties aukščiausio kalibro. Raulis Lopesas. Jo metimas aukšto trajektoriją ir per Paulių Jankūną pataiko Raulis Lopesas. Madrido Realas tęsė savo spurtą. Nuo to momento, kai Žalgiris buvo atitrūkęs iki 6 taškų, varžovai ne tik tai išlygino rezultatą, bet ir štai taip. Rezultato 8-0 pradėjo paskutinį, ketvirtąjį kelnį. 67-59, Jonas Mačiulis, Paulius Jankūnas. Markusas Braunas prieš jį Keremas Tunčery. Veržiasi po krepšiu Markusas Braunas, tačiau
Jis yra sustabdytas ir sustabdytas be pražangos. 3 sekundės turi Žalgiris dar šiai atakai. Tiksliau tariant, jos užbaigimui. Taip, be pražangos išmuša kamuolį Aleksas Mumbrų. Dežonas Kolinsas, sudėtingas ir netaiklus jo metimas, tačiau nuo Alekso Hervelė kamuolys palieka aikštę ir Žalgiris taip. Gauna naują laiką šiai atakai, bei galimybę surengti ją tiksliau. Braunas ir neleidžia jam atakuoti varžovai. Iš pradžių pašokdintas tas, kuris trukdė prie tritaškų linijos, tačiau iš karto antras rezervas trukdo mesti ir iš dviejų taškų zonos, o kiti komandos draugai neatsidengia taip, kaip turėtų, taigi Žalgirio tuščios minutės tęsiasi toliau, o čia tritaškus smeigia Čelzas Smitas, 70-59 ir štai taip, iš lygios dvikovos kova darosi į vieną krepšį šiame ketvirtajame rungtynių kelnyje. 0 taškų Žalgirio sąskaitoje, 11 Madrido Realo sąskaitoje ir labai sudėtinga Žalgirio komandos situacija. Jonas Mačiulis galų gale nutraukė Žalgirio komandos tylą, taiklus jo tolimos metimas 12-asis Jono Mačiulio taškas 70-62. Sužaidus 3,5 minutės, ketvirtajame rungtynių kelnyje, dar 6,5 liko. Raulis Lopesas prašo jį palikti žaisti vienas prieš vieną su Pauliumi Jankūnu, jo metimas iš trijų taškų zonos netaiklus. Varžovai atrodo, nusprendė atsakyti Žalgiriui į žalgiriečių tritaškius šiame ketvirtajame kelnyje. Mamudu Džiajus atrodo vienu klaidinančiu judesiu per daug, du baudos metimai vietoj galbūt dėjimo tiesiog į Madrido Realo krepšį. Dar kartelį. Štai čia, jeigu būtų nebeklaidinęs Čelzo Smito vargu ar varžovas būtų galėjęs sukliudyti, būdamas už nugaros. Mamudu Džiajui, tačiau priekaištų šiam vidurio poliai turbūt nėra. 11 taškų jau pelnė. Jis savo debiutinėse rungtynėse Žalgirio gretose. Tiesa, baudų metimai. Ne visada užtikrinti ir dabar pirmąjį prametė Mamudu Džiajus. Luisas Balakas pailsėjęs grįžta į Madrido Realo penketą, o Čelzas Smitas numušo šokinėjantį ant lango kamulį, palikdamas tą pačią 8 taškų persvarą savo komandai, 70-62. Vėl Čelzas Smitas. Dabar jau jo metimas iš vidutinio nuotolio nepataiko. Čelzas Smitas, Dežonas Kolinsas taip pasižiūrėjo, jog nėra galimybės perduoti kamulį toli. Į priekį iš karto Markusui Braunui, Mamudu Džiajus. Dabar 2 taškai ir pražanga. Galės šiek tiek pasitaisyti ir prie baudų metimo linijos, nors didį darbą Mamudu Džiajus ir padarė. Aišku, čia aplodismentai Dežonui Kolinsui, kuris labai sudėtingoje situacijoje vis dėlto sugebėjo atmesti kamuolį Žalgirio komandos vidurio polėjo. Ir šis dabar sugeba šią dovanėlę išnaudoti maksimaliai. Taiklus ir baudos metimas, taigi Žalgiris pelno 5 taškus iš eilės, mažindamas skirtumą iki 5, 70-65. Aleksas Hervelė sėdasi ant suolo, grįžta į aikštę Aleksas Mumbro. Tai atsiprašau, Felipe Reyesas. Luisas Balakas. Mumbro metimas iš 3 taškų zonos. Nepataiko Aleksas Mumbro, o pražanga Dežonui Kolinsui. Ne, Dežonas Kolinsas norėjo prisimti kaltę už Mamudu Džiajų, tačiau rungtynių arbitras viską matė ir įvertino. Štai ten stumdosi Mamudu Džiajų su Felipe Reyesu ir truputėlį iš nugaros truktelėjo ranka, atitraukdamas Madrido Realo komandos polėje. Ketvirtoji Mamudu Džiajaus pražanga sodinanti jį ant suolo, o blogiausia, kad Žalgiriui dabar nepavyksta apsiginti po savojo krepšiu. 2 taškai ir analogiška situacija, kuri prieš tai buvo prie varžovų krepšio, dabar kitoje aikštės pusėje. Aleksas Mumbrų šiandien pelnė 8 taškus savo komandai. Luisas Balakas 17, Felipe Reyesas ir Čelzas Smitas pelnė po 13 taškų Žalgirio komandoje. 14 taškų yra įmetęs Mamudu Džiajus, 12 Jonas Mačiulis, 11 Markusas Braunas. 11 yra įmetęs ir Dežonas Kolinsas, kuris dabar pabandė perduoti.